dėmesio. Čia per Hits pristato Pliuša and Čipė. Draugai, elektra dingo. Bet už tai disko bolas sukasi. Čipės, sveiki. Čia keturistai ir didžiai Pliuša. Bei didžiai Čipė. Sveiki, sveiki. Ir mes pradedame mūsų programą Laidos tema. Plagiatas ar įkvėpimas. Didžiai, pleivę čiūnė. Pliuša, leis džinglą. Jungia pultą. Oi, kur čia mygtukas? Tuoj. Plagiatas ar inspiracija? Ir kur yra riba tarp šių dalykų? Kūryba tai tarsi bendras katilas, kuriame kurie įverna savo kūrinius. O ingredientai yra tos pačios 12 natų pop muzikoje. Akvaš, ha, išskeriam top 10. 10 vieta. Jordana Butkutė. Ir palyginimu, Vanessa Paradis, Merlin and John. Šiandien šiame video mes toliau tęsime ir nagrinėjame. Juk įdomu žinoti, kaip kūrėjo gimsta idėjos. Gal jis jie susapnavo, kaip tai buvo Beatles Yesterday dainos atveju serui Paului McCartney. Jo, Kučinskas irgi susapnavo, na palauk melodiją. Nu, Zajec. Nu, pagadį. Aštunta vieta. The Wolves. Walking with Elephants. Sena gera daina labai. Mesime tek. O, pagaliau geros muzikos pas mūsų eterį. Thank you.
žiūrėk, kokie nagučiai. Kaip čia taip dabar? Nu, leidžiam tyva, leidžiam tyva! Kas čia per sirenos? Taigi sėlas už vairą! Kelių siaubas! Ir amžinai madingas kaip paloskės sel. Penktoji vieta. Aš ką tik girdėjau. Jok originalą. Čia, kemperistai! Subscribe to our channel! Subscribe our channel! Subscribe. Prašau, atleisk. Ir prasidėjo korokė. Eina švil per visą profilį. Bet tai klipą irgi galėjo nušvil. Jungiam originalą! Okay. Yeah. Oh man, Instagram all down. Pliuša, čia dėl to, kad gera muzika groja. Nu tai skeliam dar nulinę. Ai, ir nulinė vieta. Lampėdžių karo solo atlikėjas.
Linas Adomaitis. Ir jo daina. Sveikas, ką tu? All good, my man. Gerai, gerai, Linai. Mes šiandien piktai. Juk ne tau vienam prisivylo, blinai. Aha, gerai. Gal tu kur netoli? Linai toli mes. Klausyk, linkėjimai. Keep on rockin' in the free world. Ačiū už draugiją kompaniją. Ačiū, kad žiūrėjote. Gerai visiems laikos. Susitiksime kitą kartą. Parašykite komentarus, ką norite pamatyti mūsų video. O jeigu dar žinote, kokių muzikinių šlagį arba kiščių didžiai detektyvai norėtų tą išnarpėti. Iki kitų pasimatymų, draugai. Aje. Kikik. Čia didžiai triušė. Ir didžiai čimpė. Čimperistai. Kemperhead. Kemperhead žmonės, kurie gyvena kemperį. Žaliųjų partija.